į ringo centrą, referis primena taisyklės ir neužilgo pradėsime pirmą raundą. Rolandai nemuškė. Šie kovotojai jėgų netaupo pirmam raundė, nes nors jų laukia 4 raundai po 3 minutės. Да нормально.
Ypač kai yra 5 prieš 1, nes rūmušė kurį. Gerai, palaikykim sportininkus, palaikykim. Antras raundas. Знаешь, почему Шолин Потому что по футболу слегка бегал. После раунда проверил. Palaikykim šiek tiek sportininkus, panašu, kad jų jėgos po truputėlį senka, suteikim jie truputėlį jėgų. Teisinkai, per daug nereikia, aš ginkai nepasirodyti. Yeah.
Komandai tikrai laukia ketvirtą raundą, kadangi tai paskutinė kova. Daugiau nei pusė trečiojo raundo laiko praėjo. Dabar pats vienis, padirb, padirb. Švarinis! Опа! И на вагине ба! Мать, ищем со слугу! А чё со слугу, вис? Не ба, не давай! Не ба! Либо лебедок третьего раунда, полейком, полейком. Подари, Гану, зинь, Гану, подари, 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 подари. Не ба, шарили! И бейби, давай, и бейби, не остувет, минь, Гану, давай. Dešimt paskutiniojo raundo sekundžių, palaikom, palaikom kovotojus. Dešimt sekundžių ir pabaiga, trečias raundas baigtas. Блядь!
Подмодишись, не лов! Фоту знову, іде! Давай, збирим! О! Віддавай їх сюди, що! Давай, мійдеш карту, модишись! Не лов, фоту, лов! І голов бейма, жилейко! Не шоки, дай! Не шоки, Teisėjai skaičiuoja taškus, smūgius, merginos buvo pasiruošusios surprizais. Tuoj mes sužinosime, kas yra šios kovos paskutinės šį vakarą kovos nugalėtojas.